Do stars fall down from the sky every time you walk by? Just like me, they want to be close to you. On the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. So they sprinkle moon dust in your hair, a golden starlight in your eyes. Oh, that is why all the girls in town follow you all around. Just like me, to be close to you. Na, mažasis elfe, ar viskas paruošta kalėdoms? Turi tiek daug dovanų, kurias reikės išdalinti. Taip, burtininkė, tik štai, mano kalėdų žvaigždė, jinai silpsta, ji turi šviesti, bet jo šviesa, jinai nyksta. Kalėdų šviesa, kurią jis skleidžia, kyla iš šeimos meilės. Jei jis silpsta, galbūt mums reikia priminti savo, kas iš tiesų svarbiausia. Žinai ką? Keliaukime į mišką ir sužinokime, kaip gyvena šeimos gamtoje. Galbūt jos padės mums rasti šviesą. Keliaukime. Šokit per mane! Dabar tu šok! Dabar tu! Tavo eilė! Jėga! Šok per mane! Dabar tu šok! Vaikai, nesipykite. Pasivykit mane! Bėgam! Smagu! Atiduok! Čia mano. Baig! Baikite. Mano. Atiduok čia, neklaužada tu! Čia mano! Nustokite. Tai pasiimkit! Aš pirma turėjau! Čia mano. Mano! Šunyčiai. Neverk! Susitaikykime! Sveiki. Ką čia veikite tokią šaltą žiemos naktį? Matote, mano žvaigždė, prarado jinai savo švytėjimą, jis simbolizuoja šeimos meilę. Mūsų šeimoje vienybė visada mūsų šildo, net ir šalčiausiomis dienomis. Kai mano mažieji vilkiukai sušąla ar išsigąsta, mes visi susiglaudžiame ir taip ištveriame bet kokią audrą. Argi ne taip, vaikai? Taip! Tai ir yra tikra šeimos šiluma. Ačiū Jums už šį pavyzdį. Žiūrėkite, mano žvaigždė, jinai šiek tiek suspindėjo. Puiku. Nagi, keliaukime toliau. Matot, mano elfų žvaigždė, jis silpsta. Ieškome, kas padėtų jai atgauti šilumą. Mūsų šeimoje mes mokomės vienas iš kito. Net mažiausios varniukiai supranta, kad mes visi kartu esame stipresni. Niekas taip nesušildo, kaip šeimos parama ir išmintis. Jūsų šeima tikrai rodo meilės pavyzdį. Žiūrėkit, mano žvaigždė, jinai jau šiek tiek sušvito. Labai gerai, elfai. Nagi, keliaukime dar toliau.
Mes ieškome būdų atgaivinti elfo žvaigždę. Jie atspindi šeimos meilę, bet prarado savo šviesą. Mūsų šeimoje mes kartu dirbame, juokiamės, dalinamės kiekvieną akimirką. Kai žirgai užmiega, glaudžiai apsikabinę, mes visi pajaučiame stiprų ryšį, kuris sušildo mus per žiemas. Jūsų šeima skleidžia nuostabią šilumą. Žiūrėkit, mano žvaigždė, jinai dar labiau suspindėjo. Trūksta tiek nedaug. Nagi, elfe, keliaukime dar toliau. Noriu torto. Pakentėk. Labai noriu torto. Ar gali pakentėti? Ir dar jisai kaip skaniai atrodo. Vaišinkitės. Ačiū, meškos. Koks skanus. Koks saldus. Labai skanu. Sveiki, mieli svečiai. Ko ieškote mūsų miške? Matote, mano kalėdų žvaigždė, jinai prarado savo švytėjimą. Ieškome, kas galėtų jai padėti sugrąžinti spindesį. Mes visada išliekame kartu. Ir žiemą, ir vasarą. Mes rūpinamės vieni kitais. Ir tai mums suteikia šilumos bei stiprybės. Ačiū. Matome, kad tikra šeimos šiluma tai vienybė ir rūpestis. Žiūrėkit, burtininkė, mano žvaigždė, jinai atgavo savo spindesį. Jinai dar ryškesnė nei prieš tai. Supratome, kad tikra kalėdų šviesa tai šeimos meilė ir rūpestis. Dabar galime suteikti tikrą kalėdų dovaną, meilę ir šilumą. Su kalėdomis! Su kalėdomis! Pasidairykim kažkur ir kalėdų senelis jau atvyko. Labas vakaras visiems, šį vakarą čia taip gausiai susirinkusi. Atskubėjau šį vakarą į jūsų miestą, kad įžiebčiau kalėdų eglutę ir kad paskelbčiau apie artėjantį kalėdinį laikotarpį. Taigi, noriu jūs pasveikinti su artėjančiam šventėm, palinkėti jums, kad ant eglutės suspindusios švieselės atneštų jūsų namus meilę, ramybę ir kalėdinį džiaugsmą. Vaikščiojau po jūsų gražiai išpuoštą miestą ir džiaugiausi. Žiūrėjau, kaip jūs čia gražiai vaidinate. Klausiausi, kaip gražiai vaikučiai dainavo. Ir žinote, man nepaprastai patinka, kai vaikučiai dainuoja. Aš labai mėgstu daineles. Gal vaikučiai dar mokate kokią dainelę ir galite padainuoti man? Ar galite padainuoti? Tai kviečiu jūs į sceną. Aš mielai pasiklausysiu. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you what, Santa Claus is coming to town. Elvis, they're checking it twice, he's gonna find out who's naughty or nice. Santa
Na paplokime, negailėkime plojimų, negailėkime delniukų šiem nuostabiem dainorėliam. O gal galite pasakyti, kas jūs taip gražiai išmokino dainuoti? Mokytoja Aistė. Ai, mokytoja Aistė, tai paplokime mokytojai Aistei. O gal dar vieną dainelę padainuosit? Padainuosit. O, mielai paklausysiu. As the years late, got the feel in my brain. That's what people say. That's what people say. I go on too many dates. On too many days, I can let them stay. I can make them stay. At least the people say. That's what people say. I keep cruising, can't someone stop moving? It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the players gonna play. It's gonna play. I'm just gonna shake it off, shake it off. Our record's gonna break. My fingers gonna break. I'm just gonna shake it off, shake it off. Dancing on my own, moves up as I go. I keep cruising, can't someone stop moving? It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. 'Cause the band's gonna play. The haters gonna hate. I'm just gonna shake it off, shake it off. My fingers gonna break. My fingers gonna break. I'm just gonna shake it off, shake it off. Shake it off, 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 shake it off. Labą vakarą, mėlyjeji ir parkiečiai! Į šį nuostabų eglutės įžiebimo šventę. Ir dabar bus taip. Shake it, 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 shake it. shake it, yeah. The players gonna play. And the haters gonna hate. Baby, I'm just gonna shake. Shake it off, shake it off. My fingers gonna break. And the fingers gonna fake. Baby, I'm just gonna shake. Shake it off. Bet prieš tai aš noriu į sceną pakviesti Jurbarko rajono savivaldybės merą Skirmantą Mockevičių ir Seimo narį Richardą Jušką. Sveikinu visus susirinkusius į šią ilgai lauktą, visus metus lauktą šventę, į šitos eglutės įžiebimą. Mūsų eglutė yra tikra žaliaskarė, atkeliavusi iš geradarių miesto gyventojų, kurie užaugino, dovanojo ir visą kalėdinį laikotarpį galėsite kiekvieną vakarą džiaugtis eglute. Vaikučių kviečiu rašyti seneliui kalėdų laiškus, nes visi tikrai gausite dovanėlių, jeigu buvote geri. Na, o jums visiems linkiu gražių kalėdų ir laimingų naujųjų metų.
Labas vakaras, gerbiamas merė, gerbiamas senelė. Mes laukiam visus metus, tai ypač džiugu jūs matyti šį vakar. Džiaugsmas ir mažiesiems. Labas vakaras šventės dalyviai. Šiandien ypatinga diena. Mūsų mylimam mieste bus įžiebta kalėdinė eglutė. Tai didelis džiaugsmas ir simbolis. Eglutė tai ne tik švieselės ir žaisliukai, kartu ir viltis ir tikėjimas, kad ateinančios šventės bus įspūdingos, kad ateinantys naujieji metai bus geresni, kad šiais metais bėdos ir negandos lydėjusios vieną ar kitą apleis mus, o į mūsų namus pasibels šventinė nuotaika, ramybė, juo labiau, kad šiandien prasideda ir advento laikotarpis. Būkime atlaidesni, geresni vienas kitam, o Kalėdos stebuklų metas tegul dovanoja kiekvienam iš mūsų tą trokštamą stebuklą, o naujieji metai būna geresni ir tebūna taikus dangus virš mūsų. Ačiū. Ačiū merui, ačiū Seimo nariui. Netrukus įžiebsime eglutę, bet dar aš neskubėsiu išeiti, vaikučiai, aš jūsų lauksiu tenai krašto muziejui, laikinoje Kalėdų senelio rezidencijoje. Ateikite, pasikalbėsim, nusifotografuosim, aš jūsų tenai lauksiu.
bokštų. Kyla man noras aukštaut, numesti savo akmenį toli. Per Lietuvą, Ameriką toli. Ar tu tiki? Gerai, brangi, ar galim vieną ranką pakelti viršų visi? Labai gerai, dėkojam, o dabar visi kartu. Bokštų, dar garsiau, bokštų, dar garsiau, bokštų. Reikia dar. Super. Nuo Vilniaus ir Kauno bokštų kyla man noras aukštaut, numesti savo akmenį toli. Per Lietuvą, Ameriką toli. Nuo Vilniaus ir Kauno bokštų kyla